grįžę. Hope you had a nice lunch. Tikiuosi turėjot skanius pietus. We're going to be looking this afternoon at community values. Ir šią popietę žiūrėsime į bendruomenės vertybės. Okay. What are the core values of your organization? Kokios yra kertinės vertybės jūsų organizacijoje? What's important to you? Kas yra jums svarbu? And what are the values that you would like to pass on to the next generation? Ir kokios yra vertybės, kurias jūs norėtumėt perduoti ateinančiai kartai? Every successful organization, even companies in the secular world, have values. Bet kokia sėkminga organizacija, net ir sekuliariame pasaulyje, turi vertybės. Sometimes these values are explicit, they're spoken, other times they're just implicit, they're hidden, but they're there. Ir kai kada tos vertybės yra išorinės, jos yra įvardintos, o kartais vertybės yra tiesiog viduje žmonių. Often it's not what we say or so much as what we do, but how we do things reveals our values. Ir dažnai ne tai, ką mes kalbame ir sakome, bet kaip mes atliekiam dalykus, tai kalba apie mūsų vertybės. And the values are the heart of the community. Ir vertybės yra bendruomenės širdis. So leaders of the community may come and go. Nes bendruomenės vadovai gali ateiti ir išeiti. Programs or things you do may change. Programos ar dalykai, kuriuos jūs darote, gali pasikeisti. The environment or the needs may change. Aplinka ir poreikiai gali pasikeisti. You know, new waves of the Holy Spirit can sweep through the church. Ir naujos šventosios dvasios bangos gali praplaukti per bažnyčią. But the core values are the things that should carry the organization through all those changes. Bet yra kertinės vertybės, kurios turėtų pernešti organizaciją per visus tuos pokyčius. They offer us a source of strength and guidance and inspiration. Ir jos yra kaip mūsų įkvėpimo, jėgos ir inspiration. Inspiration, strength, guidance and inspiration. Ir tokio kaip nukreipimo įrankis. So having common core values in the community is the glue that holds it together. Turint kertinės vertybės bendruomenė, tai veikia kaip klijai, kurie suklijuoja visą bendruomenę ir laiko mus kartu. Think about the strengths of the Jewish people. Pagalvokite apie žydų tautos tvirtybę. They've been through appalling things all through the centuries. Amžiams bėgant, jie per įvairiausius baisiausius dalykus yra praėję. They've been persecuted, their homeland has been destroyed. Jie buvo persekioti, jų namų žemė buvo sunaikinta. They've been scattered through all the nations of the world. Jie buvo išblaškyti po visas pasaulio tautas. And yet they managed to stay together as a people. Bet nepaisant to, jie sugebėjo išlikti kartu kaip tauta. Because they have a clear and effective vision of themselves and their calling. Nes jie turi efektyvią ir aiškią viziją savo pašaukimo. Now such an effective vision should have two components to it. Ir efektyvi vizija turi turėti du komponentus. Common core values is one. Pirmasis yra bendros kertinės vertybės. And a common core purpose is the second. Ir bendras kertinis tikslas yra antroji dalis. We're just going to be looking at the first one, the common core values. Ir dabar žiūrėsime tik tai tą pirmąją dalį, tai yra bendras kertinės vertybės. So what is a value? What is a value? O kas yra vertybė? Values are certain characteristics or virtues. Vertybė tai yra tam tikra charakteristika arba savybė, enduring guiding principles, kuri užtikrina liekantys nukreipiantieji principai and standards of behavior that you desire ir elgesio standartai, kurių jūs trokštate viduje.
These are the deep inner convictions and ideals by which you want to live. Ir tai yra gilus vidiniai įsitikinimai, kuriais jūs norite gyventi. Value is also the regard of something that is held to deserve importance or worth. Ir vertybės taip pat laikoma kažkuo, kas nusipelno būti vertingu ar svarbiu. So values of a community are essential for enduring standards. The values of a community are essential for enduring standards. Ir enduring standards, standards which endure. The values of a community are essential for enduring standards. Ir vertybės tai yra esminis dalykas, kad išlaikyti išlaikančių standartų tas esminis dalykas. And guiding principles. Ir nukreipimo principų. The common core values are the general agreed upon emphases of the group or the community. The general agreed upon emphases of ir the group. Ir tai yra bendrai sutarti ir priimti dalykai. And they're seen as the absolutely essential elements for the life of the group. Ir laikomi kaip visiškai esminiai tam, kad gyventų grupė. That's the next slide. Thank you. It's up there already. All right. And values act as a guideline for making decisions. Ir taip pat vertybės tarnauja kaip gidas, kaip priimti sprendimus. So they're the constant foundations for our actions. They underpin our actions. Tai yra nuolatiniai tokie nepajudinami pamatai mūsų veiksmams pagrįsti. Usually there are a set of elements which are clear, specific, short and timeless. Ir dažnai tai yra tokie elementai, kurie yra konkretūs, trumpi ir nepriklausantys nuo laiko. Well done. There are also enduring guiding principles that require no external justification. Ir tai yra išliekantis nukreipiantieji principai, kuriems nereikia išorinio paaiškinimo. And furthermore, they must serve your purpose as a community. Ir svarbu, kad tai turi tarnauti jūsų bendruomenės tikslui. So they will help you follow that purpose. Tam, kad padėtų jums siekti to tikslo. Now, these values come from deep within us, and they're not from something outside, some trend or something. Ir šios vertybės tai yra tai, kas ateina giliai iš mūsų vidaus, tai nėra kažkokia mada ar tiesiog išorėj matomas dalykas. They must have an absolutely intrinsic value and importance to those in the community. Ir visiems bendruomenei tai turi būti labai svarbu viduje. So they need to come up from deep within you and be 100% you. Nes tai turi kilti giliai iš jūsų ir būti 100% jūsų. Okay. They're what we stand for. Ir ką jos atlieka? What's important to us? Kas yra mums svarbu? And what we want to be known for. Už ką mes norim atstovėti ir dėl ko mes norim būti žinomi. The ethical foundational statement. Tai yra etiniai pamatiniai įvardinimai. And principle by which you want to live. Ir principai, kuriais mes norime gyventi. This is sounding all a bit airy-fairy, isn't it? Airy-fairy. That's sounding a bit conceptual. Ir tai galbūt skamba toks truputį abstraktu, konceptualu. I'll give you a personal example. Bet duosiu asmeninį pavyzdį. I worked in a prison. Dirbau kalėjime. Serving the prisoners, looking after them, caring for them, praying for them. Tarnaudamas kaliniams, rūpindamasis jais, melsdamasis už juos. And one morning I was walking through the prison saying, Lord, what more can I do for these guys? Ir vieną rytą vaikščiojau kalėjime ir klausiau viešpatę, ką aš galiu dar padaryti dėl šių vaikinų. And he reminded me of the picture of Martin of Tours, Saint Martin of Tours, giving his cloak to a poor beggar who asked for money. From where? Martin of Tours, France. Ir Saint Martin. Tai šventa, davė man vaizdinį švento Martino Turiniečio, kuris atidavė vargšui savo apsiaustą.
The beggar had asked for money. Martin said, I don't have any money, I just have this warm cloak. So he got off his horse and cut the cloak in half, gave half to the beggar and kept half for himself. Ir kai jis sutiko vargšą, jisai sakė, neturiu pinigų, bet turiu tik tai šitą šiltą apsiaustą, tai jisai nulipo nuo arklio, perkirto apsiaustą per pusę ir pusę davė tam prašančiam, o kitą pusę pasiliko savo. And I said, thank you very much, Lord. Ir ačiū labai tau viešpatė. But I don't have a cloak anymore. Bet aš neturiu apsiausto. And none of these guys needs one. Ir nei vienam iš jų nereikia to. So it's a useless picture. Thank tai you very much. Ir toks visiškai bevertis vaizdinys, tai ačiū tau už tai. At lunchtime that day I was standing in the gate of the other prison I worked in. Ir per pietus stovėjau prie vartų kito kalėjimo, kuriame dirbau. And a nurse came to do some work inside the prison. Ir atėjo seselė, kuri turėjo atlikti kažkokį darbą tame kalėjime. And because people from outside the prison are not just allowed to walk around inside, I said, I will escort you to where you're going. Ir kadangi žmonės, kurie nedirba kalėjime, jie negali šiaip sau vaikščioti laisvai kalėjimo teritorijoje, tai aš sakiau, kad aš tave palydėsiu iki ten, kur tu eini. And I said, what are you doing here? What, just chatting to her? What is it you've come to do? Ir paklausiau jos, tiesiog užkalbinau, ką tu čia veiki, kodėl čia atėjai, ką darysi. She said, I'm a dialysis nurse. Sako, aš esu dializės seselė. I said, I know, this is for this guy Bilal, a chap here who's on dialysis. Sako, aš žinau, aš pažįstu tą Bilą, kuriam reikia dializės. Yeah, she said, that's him. I said, well, how long are you going to have to, come in and do this dialysis with him? Ir jinai sako, taip, tai čia apie tą patį vaikiną ir tik paklausiau, kiek laiko dabar čia būsi su jo, kiek laiko užtruksta dializė. And she said, well, it's twice a week for the rest of his life. Na, sako, tai kaip ir du kartus per savaitę, iki kol jisai bus gyvas. I didn't know anything about dialysis. Aš nieko nežinau apie tą dializę. She said, unless somebody donates a kidney. Sako, nebent kažkas jam padovanos inkstą. So I said, this will go on until he dies or somebody else dies, you mean? Tai aš jos paklausiau, tai kaip čia suprast, tai reiškia, tai truks tol, kol jisai numirks arba kažkas kitas numirs. And she said, well, no, you can donate a kidney as a live person. Ne, sako, tu gali kaip gyvas žmogus paukoti savo inkstą. And the picture I'd had that morning came back to me. Ir paveiksliukas, kurį aš turėjau tą rytą, grįžo man prieš akis. And I said, probably the person who gave a kidney away wouldn't be able to drink any more alcohol ever again. Ir pasakiau, na, turbūt tas, kuris atiduotų savo inkstą, jau turbūt niekad gyvenime negalėtų gerti jokio alkoholio. She said, no, you can drink perfectly normally with just one kidney. Sako, ne, gali visiškai normaliai toliau gerti ir su vienu inkstu. I went home and spoke to my wife. Tada grįžau namo ir pakalbėjau su žmona. She said, you want to do what? Sakė, tu nori padaryt ką? And I said, if he has a kidney, he will have a normal life. If he doesn't, he will be on that machine for hours and hours and hours, twice every week. Sakau, jeigu jisai turės inkstą, jisai galės gyventi normalų gyvenimą, o jeigu jisai inksto neturės, tai jisai valandų valandas, kiekvieną savaitę turės būti pajungtas prie tos mašinos. So after speaking to all the family and they all said, yes, if that's what you want to do, we went to approach the prison. Ir pasikalbėjau su visais likusiais šeimos nariais ir sakė, jeigu tu tikrai to jau nori, tai tada gali eiti į kalėjimą. And the governor of the prison said, you want to do what? Ir tada kalėjimo viršininkas sako, tu nori padaryt ką? That's unheard of. To niekas niekada nėra girdėjęs. Why? Kodėl? Because he needs one. Nes jam jo reikia. And I have one to spare. O aš vieną atsarginį turiu. But he said he's a very bad man. Bet, sako, jisai yra labai blogas žmogus. Why do you have to give it to him? Kodėl tu jam nori duoti? Because he needs one. Nes jam jo reikia. And he's the one that God has told me to give it to. Ir jisai yra tas, kuriam Dievas man liepė jį duoti. Well, he said, we can't stop you.
Na, sako, jeigu tu labai tikrai tau privaloma tai daryti, mes tavęs negalim sustabdyti. But you'll have to take all your holiday when you're sick after the operation. We're not going to pay for anything or help you out in any way. Bet mes tau niekaip nepadėsim ir tau vietoj reabilitacijos turėsi išnaudot savo atostogas sukauptas. And it won't be a good point on your record. Ir doing things to prisoners like that. Jeigu taip elgsiesi su kaliniais, tai tikrai nebus tavo rezume geras įrašas. One of my values is that God loves everyone. Bet viena iš mano vertybių yra, kad Dievas myli kiekvieną. Every person is precious to the Father. Kiekvienas asmuo yra vertingas tėvui. No matter what they've done. Nesvarbu, ką jis būtų padaręs. This guy hated Westerners. Ir This guy, Bilal, hated Westerners. Ir tas vaikinas, jisai nekentė vakariečių. He was a Muslim and there was a good chance he would try and join an anti-Western thing if he could. Nes jisai buvo musulmonas ir jisai labai norėtų prisijungti prie bet kokios musulmoniškos veiklos, kuri yra antivakarietiška. But I wanted to try and help him if I could. Bet aš vis tiek norėjau jam padėti, jeigu aš galėjau. So we went through the process of donating the kidney, and amazingly we were a match. Very unlikely, but we were a match. Tada mes sekė tas procesas visos donorystės ir tai irgi yra, kad turi atitikti inkstai ir stebuklingu būdu, kažkokiu būdu mes atitikom. But the point of all this is that value for me meant it was something important to do, even though everybody around me thought I was a crazy person for doing it. Bet vertybė yra toks dalykas, kad aš vis tiek turėjau tai atlikti, nors visi aplinkui galvojo, kad aš esu išprotėjęs. So that's how value governs our actions. Bet tai būtent yra, kaip vertybės vadovauja mūsų sprendimams. It allows you to do things that the rest of the world might see crazy. Ir tai vertybės leidžia atlikti tam tikrus dalykus, kuriuos visas kitas pasaulis įvardintų kaip išprotėjusius. Now, so how did the story end? Right, well, it's a little bit more complicated, but I'll finish it off. Tai yra truputį sudėtinga, bet Just before the operation, he was offered a better kidney. Ir tik prieš pat operaciją jam pasiūlė geresnį inkstą. Thank you. Ačiū. And so I said, okay, Lord, that's, you know, I don't need to give my kidney away anymore. Unless you put somebody else in front of me who needs a kidney, I'll assume it's all finished then. Ir tada aš sakau, ačiū Viešpatie, na, kadangi man jau nereikia atiduoti inksto, tai aš jį pasilieku, nebent atsiųsi dar kažką, kam tikrai labai jo reikės. The man had been waiting to move out of the prison where I was working for 5 years and hadn't been able to move. Ir buvo In the prison, he'd been waiting. Buvo vyras, kuris laukė išėjimo iš kalėjimo ir negalėjo išeiti ir negalėjo judėti 5 metus jau prieš man atvykstant. As soon as I made the offer, I was forbidden to speak to him ever again, and he was moved out to another prison straight away. The prisoner was moved. So the same prisoner. The same prisoner. Ir čia apie tą patį kalinį. Tai ir kai aš pasiūliau tą inkstą pasiūlyti, tai tada jį iš karto perkelė iš to kalėjimo ir aš jo daugiau niekada nemačiau. This is before the operation. Čia yra dar prieš operaciją. My friends, I was praying every day for this prisoner that he would find salvation through this offer. Ir mano draugai ir aš meldėmės kiekvieną dieną, kad tas kalinys per šį pasiūlymą atrastų išganimą. And somebody I knew who didn't know about this situation came up with a word for me. Ir kai kas, ko aš nepažinojau, atėjo pas mane su žodžiu apie tai. And the man said, the word I've got, God wants to say to you is salvation. Salvation. The friend of mine came up and said, I've got a word, prophetic word for you. Atėjo mano draugas ir sako, aš turiu tau žodį ir tas žodis yra išganimas. I understood that this man who I was going to donate the kidney to was going to get salvation, and that was the confirmation I was given from this friend of mine, salvation. Ir aš per tą man pasakytą žodį, aš supratau ir tai man buvo patvirtinimas, kad tas žmogus bus išgelbėtas. The man, the prisoner, got his kidney. A year later, he had another operation and died on the operating table. Ir tas kalinys, kuriam buvo persodintas inkstas, dar po metų jisai turėjo kitą operaciją ir jisai mirė ant operacinio stalo.
And within a few months the Lord said he is with me. Ir po kelių mėnesių Viešpats man pasakė, kad jisai yra su manimi. And I said, Lord, that's very quick for a man who was such a bad man. Ir aš sakau, Viešpatie, tai yra kaip ir pakankamai greitai tokiam žmogui, kuris buvo toks blogas. And the Lord said, you have been praying for him now every day for several years. Bet sako, taigi tu žyjau meldeisi kiekvieną dieną keletą metų. And the offer melted his heart. Ir tas pasiūlymas ištirpino jo širdį. I went to camp that year and I was singing, I'm part of the worship team. Ir aš esu šlovinimo grupės dalis. Ir važiavau į stovyklą. And the guy next to me playing the guitar said, Dominic, after the week, first weekend of the week's long camp, said, I've got to go home, I'll see you next year. Ir vienas draugas, kuris tiesiog po... After two days. Vienas draugas tik tai po dviejų dienų sako, Dominikai, pasimatysim kitais metais, nes aš turiu išvažiuoti namo. I said, are you not staying for the rest of the camp? Ir aš jo paklausiu, tai tu nepasilieki stovykloje? He said, I can't. I'm on dialysis and I have to go every 2 days and get my kidney cleaned sako, out. Sako, aš negaliu. Sako, matai, man yra dializė ir aš kas dvi dienas turiu būti pajungtas prie dializės aparato. I said, I'll email you later on. I'd like to talk about something. Aš tau vėliau parašysiu laišką ir pasikalbėsim apie tai dar. He now is healthy and running around and doesn't have dialysis anymore. Ir jis dabar yra sveikas, laksto aplinkui ir jam nereikia dializės. And he emails me every so often to tell me how my kidney is doing. Ir jisai vis man praneša, kaip mano inkstai veikia. It's lovely to be able to give life and it has changed this man's life completely. It's a value that I hold deep inside that God has worked with. Ir tai yra labai džiaugsminga galėjimas įtakoti ir duoti gyvybę ir vertybė yra per šią vertybę galiu patirti koks Dievas yra geras. There are no universally right set of values to have. You can't decide it's got to be in the list. This isn't. There's no universal right set. Ir nėra tokio kaip teisingo universalaus vertybių rinkinio. Except all will align with the will of God. All of them, all your core values must align with the will of God. Išskyrus tik tai vienos taisyklės, tai kad visos kertinės vertybės turi atitikti Dievo valią. What's important as you as a community decide for yourself what are your core values? Ir kaip bendruomenė labai svarbu atskirti ir išskirti kokios yra jūsų tos kertinės vertybės. Now if I asked the leaders of a community, the leadership team, can you each write down your set personal set of values? Ir jeigu pavyzdžiui paprašyčiau bendruomenės vadovų kiekvieno asmeniškai užrašyti jų asmeninės vertybės, you'd probably give me a different set for each person. Labiausiai tikėtina, kad apie kiekvieną žmogų gautume skirtingą rinkinį tų vertybių. So it's important we push really hard to find the true core values that we share. Todėl labai svarbu stipriai stengtis atrasti tas kertinės vertybės, kurios yra bendros tarp mūsų, kuriomis mes dalinamės. If you find when writing them down you've got more than sort of 5 or 6. Ir pavyzdžiui, jeigu mes prieiname prie kokių sąrašo iš 5-6, It's a very good chance that the values you have are not the essential ones, not the key ones. Jo, tai yra, jeigu daugiau negu 5-6, tai yra gera, ženklas, kad tikėtina, kad tai yra daugiau negu tos esminės vertybės. So you may be confusing your core values with evangelistic strategies or ir galbūt tada jūs maišote tiesiog tas kertinės vertybės su evangelizacine jėga ar kitomis kompetencijomis. Those sort of things should change with time and changing conditions. Nes tie dalykai keičiasi bėgant laikui ir keičiantis sąlygoms. But the values must stand the test of time. They must stay static through time. Bet vertybės yra tai, kas laike išlieka nekintant. And the personal values of the people, the members of the community must be in harmony with the values of that community.
Ir taip pat svarbu, kad asmeninės bendruomenės žmonių vertybės būtų harmonijoje su bendruomenės vertybėmis. When you have personal values that don't fit with your community, you will feel very uncomfortable trying to be part of that community. Nes jeigu turėsite asmeninės vertybės, kurios nesuderinamos su bendruomenės vertybėmis, jūs jausitės labai nekomfortabiliai bendruomenėje. All right, so just like to look at some Old Testament values. Taigi norėčiau truputį perbėgti per keletą Senojo testamento vertybių. Exodus 2, we had 20, I think that should be. The lists of 10 commandments. You know the 10 commandments. Išėjimo knygos 20-ame skyriuje yra sąrašas 10 įsakymų. Jūs jos turbūt žinote. But there was also some other values that weren't part of the 10 commandments that God sort of gave his people. Bet taip pat buvo vertybių, kurios nebuvo 10 įsakymų dalimi, kurios taip pat Dievas davė savo žmonėms. When you make an oath, keep it. Ir when you make an oath, a solemn kai jūs duodate priesaiką, jūs turite jos laikytis. Only take an eye for an eye and a tooth for a tooth. Ir už vieną akį imkite tik tai kitą akį ir už dantį tik tai dantį. Look after the poor and the stranger. Ir rūpinkitės vargšiais ir svetimšaliais. And love your neighbor. Mylėk savo artimą. Now Jesus added to some of these basic commandments some of his own. Ir Jėzus pridėjo keletą savo dar prie šių įsakymų. So he said it's not just about do not murder, but don't be angry and call somebody a fool even. Ir sako ne tik tai nežudyk, bet taip pat nebūk piktas. Not just about avoiding adultery, but even looking with lust at a woman. Ir ne tik tai nepaleistuvauk, bet taip pat ir nežiūrėk geidulingai į moterį. Not just about keeping your oaths, ir ne tik tai laikykis savo priesakų, but don't even need to swear at all, just let yes mean yes and no mean no. Bet tau iš viso net prisiekinėti nereikia, nes taip turi reikšti taip, o ne turi reikšti ne. Not an eye for an eye, but rather turn the other cheek. Ir ne akis už akį, bet geriau atsuk antrą skruostą. And forgive not just once or twice or you know, but 70 times 7. Ir atleis tik tai ne vieną ar kitą kartą, bet 70 kartų po 7. 70 times 7. 70 čia nuliuko trūksta. Okay, and not just love your neighbor, but love your enemies as well. Ir ne tik mylėk savo artimą, bet taip pat mylėk ir savo priešus. And give to the needy, of course. Ir dalink išmaldą, žinoma. Then he narrowed it down, you know, like we were trying to narrow it down to some core. That Sermon on Mount was already a narrowing down. But ir tas kalno pamokslas jau pats savaime buvo toksai susiaurinantis visą tą temą. So he narrowed it down to the next two. Ir jisai juos susiaurino iki dviejų sekančių. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Tad mylėk savo viešpatį, savo Dievą visa širdimi, visu siela, visu protu, visomis jėgomis. And then love your neighbor as yourself. Ir tada mylėk savo artimą taip kaip save. If you were going to boil things down to core values, that's pretty good going. Ir jeigu galite visas savo kertinės vertybės suakumuliuoti į dvi, tai jau yra neblogas darbas. We need to do the same. Nes mum reikia padaryti tą patį. If you could get it down to two, I'll be pretty impressed. Jeigu sugebėsite savo kertinės vertybės iki dviejų suvesti, tai būsiu pakankamai nustebintas. Probably because we're not God, we'll have a few more than two. Ir kadangi mes nesam Dievas, tai turbūt gal dar porą prisidės. In the early church we find a set of values too. If you ir ankstyvojo bažnyčioje mes taip pat randame vertybių rinkinį. And these values are part of, found in Acts 2:42. Ir apaštalų darbų antros skyriaus 42 eilutėje randame tas vertybes. We'll skip the values Jesus taught to the apostles. If you go to the next slide, Acts 2:42. Praleisim tas, kur Jėzus mokė savo apaštalus. Now there are four non-values in the list. Šiame sąraše yra keturios nevertybės. If you can spot them. Ar galite jas atskirti?
Two in this slide, two in the next slide. Two of those are not values. Dvi yra šioje skaidrėje ir dar dvi bus kitoje skaidrėje. Tai ar matote čia dvi nevertybės? This is just to check you're awake. Čia tiesiog patikrinimas, ar jūs pabudę. What numbers aren't? Number 6 isn't. Yeah, many wonders and signs were done. That's taip, not value. Ženklai ir stebuklai nėra vertybė. Number 5 too is a consequence. The fear of the Lord came upon every person. Ir penktasis punktas taip pat viešpaties baimė nužengė kiekvieno iš jų. Tai irgi nėra vertybė, tai yra pasekmė. Having the fear of the Lord might be a value. You want everybody to be terrified of God? Well, it could be. Dievo baimė kaip tokia, ji gali būti vertybė. Okay, and flip to the next slide. See if you can spot the two in here that aren't values. Ir peršokam į antrą skaidrę, pažiūrėsim, ar galit pastebėti čia du punktus, kurie nėra vertybės. 13 certainly they had favor with all the people is a consequence of their values. Taip, it's not a value. 13 irgi tai yra pasekmė, kad jiems buvo palankios kitos tautos, viešpas kasdien gaus nuo jų būrį, tai yra pasekmė, o ne vertybė. Another one. Dar vienas. 9. Well, they attended the temple together. I think it might be a value that they decided to always go together into worship. Kad kartu lankė šventyklą ir kad kartu ėjo šlovinti, tai gali būti vertybė. 11, they say. Well, they were glad and had a single heart. The single heart was a desire of they had a value of having a single heart, sharing a heart. 11, tai they broke bread in their homes. Well, breaking bread in their homes together, it's something they chose to do, to be united. It's a value. Kartu valgymas, tai irgi kaip ir vertybė. The Lord added to their number daily. That wasn't a value, that was the consequence. Viešpas kasdien gausino jų. Tai čia yra kaip ir neturi atskiro numerio, bet čia yra nevertybė. Ah, it's not written on the screen, maybe. It's written, it doesn't have a number. Oh, it's okay. The one without the number, you know, just to fool you. Okay. So values are the things that they are the core thing, not the consequence of that thing or the way you get to that thing. Nes vertybės tai yra kertinė priežastis dalyko, bet ne pasekmė ar kelias, kuriuo yra pasiekiama kažkas. So let's get down to some practicalities. How do you find your values? Tai dabar peršoksim į praktinę dalį, kaip atrasti tas vertybes. First, select the people who are going to choose the values for your group. Pirmas dalykas, tai išrinkite žmones, kurie išrinks vertybes jūsų grupiai. They're going to be the key people in the community, the core people. Jie bus kertiniai žmonės bendruomenėje. They are the ones for who the well-being of the community is most important. They are the ones ir to whom tai yra tie žmonės, kuriems buvimo bendruomenėje gerumas yra labai svarbu. In putting together this group of people, we should find the people who are responsible. We should find the people who carry the responsibility for the community. Ir turime atrinkti žmonės, kurie neša viduje savo atsakomybę už bendruomenę. And those who have played an important part in its founding. Ir tuos, kurie sužaidė svarbią rolę bendruomenės įkūrime. Imagine you were going to reproduce your community in another city. Pavyzdžiui, įsivaizduokite, jeigu norėsit įkurti savo bendruomenės kopiją kitame mieste. And you wanted to reproduce just what it looked like here over there. Who would you send? Ir norite tenai sukurti visiškai tą patį, ką turite čia, tai ką tokį siūstumėte tenai? Who carries the community in their hearts? Kas nešiojasi bendruomenę savo širdyje? For example, you're going to establish a community on Mars. Pavyzdžiui, kai steigsite bendruomenę Marse. It's going to be an interesting place to have a community. You only have 7 seats. Įdomi vieta turint bendruomenį, bet reikia tam tikrų dalykų. You only have 7 seats in your rocket ship. Who will you put in the seats? Turite tik tai 7 dalykus, kuriuos galit pasiimti. Seats. Okay, sorry. Things, seats, yeah. Places. Tai yeah. Turi jūsų raketoje yra tik tai 7 sėdimos vietos, tai ką jį ten pasodinsit. The people you send should have a high level of respect from the community. Nes tie žmonės, kuriuos išsiūsite, turėtų turėti didelę pagarbą bendruomenę. People most probably send those who you don't
side. The people who complain the most, you know. Sako, tos, kurie labiausia skundžiasi. Oh. But that they have to be people you trust if they're going to set up a new community. Tai turėtų būti žmonės, kuriais jūs pasitikit, kad jie gali tenai įkurti tą bendruomenę. So we think we've got some people, these people sorted out, a group of them in front of us. Tai tarkim, tai jau atrinkom tos žmonės, turime grupę priekyje mūsų. We've got to find out these values that are inside them. How do we bring them out? Ir dabar mums reikia kažkokiu būdu. Mes žinome, kad tos vertybės yra jų viduje, tai kaip dabar iš jų ištraukti tas vertybės į išorę? Get them together in a room, don't let them out until they've come up with some values, you know. Pavyzdžiui, suleisti juos į kambarį ir neišleisti iš kambario tol, kol jie neateis su vertybių sąrašu. Okay, so we are asking what's really important to us. Tai užduodam savo klausimą, kas mums iš tiesų svarbu. Which is that value that we hold with all our heart and hold in common? Ir kokios yra vertybės, kurias mes laikome visa savo širdimi ir dar jos yra bendros. So the key is to ask them what are their core values and then work from the individual to the community. Ir kaip ir raktas yra klausti tų žmonių, kokios yra jų vertybės ir tada per tas vertybės dirbti tą kryptimi, kad jos būtų bendruomenės vertybės. If we each write 7 values down, that are my core values, your core values, the ones we have in common, those are the ones we're going to keep. Jeigu mes dabar užrašytume po 7 vertybės, mano ir jo vertybės, tai mes pasižiūrėtume į tuos du sąrašus ir tos bendros kertinės vertybės būtų tos, kurios sutaptų. And here's some questions coming up on the next slide that we can ask to find what the values are. Skaidrė ateinančioj, kurios ir galim užduoti. You want to just read through a few of those? Tai perskaitysim jos. Kokias esminės vertybės tu asmeniškai atsineši į bendruomenę, kurios vis tiek laikytum nepriklausomai nuo to, ar prieštarauja bendruomenė ar ne? Ką pasakytum, jei reikėtų apibūdinti esminės vertybės, už kurias kovoja jūsų bendruomenė? Kokios yra mylimųjų vertybės, vertybės, kurias tikimės, kad jie išstovės, palaikys, kai taps bendruomenės nariu. Well done. Neblogai. And then the next slide. Sekantis skaidrė. There's more. Dabar yra dar daugiau. Again, turit? Yep, if you would. Jei prasibustum rytoj, turėdamas pakankamai pinigų, kad galėtum pragyventi visą likusį gyvenimą, ar vis dar gyventum besiremdamas šiomis esminėmis vertybėmis? Ar gali įsivaizduoti šias esminės vertybės besant aktualiomis po 25, 50, 100 metų nuo dabar? And the next two. Ir dar pora. He's earning his money today, isn't he? I tell you. Jis užsidirba savo pinigus šiandien, ne? Ar norėtumėte sekti šiomis esminėmis vertybėmis, net jei jūsų gyvenimui grėstų grėsmė? Ar būtumėte persekiojamas dėl to, kad turite šias vertybės? Jei išsiųstumėte grupę žmonių į kitą miestą, kuriame jie pradėtų naują bendruomenę, tokią kaip jūsų, kokias esminės vertybės norėtumėte, kad jie įtrauktų į naują bendruomenę? And just one more, just one more. Come on, you're doing paskutinis. Well. Nu, gal pavyks. Už kurias savybės ir vertybės norėtumėte būti žinomi mieste ar šalyje pagal savo bendruomenę? Okay, we'll give you a simplified version of these later. Tai duosim dar jums ir supaprastintą šitų klausimų versiją vėliau. But the last three of those questions are the crucial ones, perhaps. Bet iš tiesų šie trys paskutiniai klausimai yra patys svarbiausi, kritiniai. So even if your life was threatened, what would you hold on to? Nes net jeigu tai ir grėstų jūsų gyvybei, vis tiek ko laikytumėtės? See, everything else we can think, well, it's very important until your life is threatened, and then, hey, it's not so important anymore. Nes apie viską kitą mes dažnai galvojam, kad, nu, tai yra tikrai labai svarbu, bet tik iki tol, kol tai grėsia mūsų gyvybė. Jeigu grėsia gyvybė, tai tada jau kaip ir nelabai svarbu pasidaro. That will help clarify to your mind, is this something I'm worth giving my life for? Tai gali padėti tiesiog išgryninti mintise, kuri iš tiesų yra ta kertinė, o kuri ne. You know the one of the things said about the early Christians is they made up the resurrection. It was all a myth.
Ir, pavyzdžiui, ar atsimenat, ką apie ankstyvuosius krikščionius kalbėjo? Apie juos kalbėjo, kad jie viską išsigalvojo ir prisikėlimas tai yra mitas ir jie tiesiog tai išsigalvojo. I'm sure you've encountered people saying that to you who don't believe in God. Ir aš nesu tikras, kad jūs susidūrė žmonių, kurie netiki Dievu, kurie tą patį jums pasakė. But when the disciples were faced with a chance to reject what they had claimed or be crucified like Jesus, they decided to be crucified. Bet mokiniai, kai jie atsidurdavo situacijoje, kai jie galėdavo arba atsižadėti tikėjimo, arba būti nukryžiuotais kaip Jėzus, jie pasirinkdavo nukryžiavimą. The truth of the resurrection was so important to them, they would go to death rather than let it go. Nes prisikėlimo tiesa buvo taip svarbi jiems, kad jie verčiau rinkdavosi mirtį, negu atiduotų, paleistų tą prisikėlimą. So holding on to that truth was a core value for them. Tai laikymasis tos tiesos jiems buvo kertinė tiesa. Vertybė. So to do the process, we ask each person of our chosen group. Ir kai klausite mūsų grupelėse tos išrinktosios grupelės žmonių apie tas vertybės. And write down their list of 7 things, 7 to 10 values. Užsirašykite jų 7 iki 10 vertybių. Yeah, something that they would not let go no matter what. Tai yra bet tos dalykus, kurių jie neatsisakytų nesvarbu kas beįvyktų. And ask the question that I've just put to you. If circumstances change and you are persecuting for holding this core value, would you still keep it? Ir tada užduokite jam klausimą, kad jeigu pasikeistų situacija ir jūs būtumėte persekiojami už tos vertybės laikymasi, ar vis dar jos laikytumėsi? If they can't honestly answer yes to that question, throw the value out. Jeigu jie negali sąžiningai pasakyti tvirto taip į tą klausimą, išmeskite tą vertybę lauk. Once everybody in your group that you've decided on has their list. Ir tada, kai jau kiekvieno to žmogaus iš jūsų išrinktosios grupelės bus jau tas prafiltruotas sąrašas, ask each one of them to write down the value of their set that is most important. Paprašykite, kad užrašytų vertybę iš tų likusių, kuri jiem yra pati svarbiausia. Each person should only be given 7 cards to write their most important 7 values. Ir kiekvienam žmogui tik tai duokite tik po 7 korteles, kurias jie užrašytų 7 svarbiausias vertybės. And then as you put your describe your values, that person goes through and says these are my 7. Ir tada kai kalbėsit apie tas vertybės, kai bus jos įvardinamos, tas žmogus pasakys, kad va tai yra mano šitos 7. Write them up on a board or pin them on a board. Užrašykite ar tiesiog priklijuokite prie lentos tą sąrašą. Group together very similar values. Sugrupuokite tarpusavį labai panašias vertybes. And then you should have a list of around 7 things. Ir tada jums iš esmės turėtų likti apie 7 vertybių sąrašas. See if you can get the person to narrow it down even more. Top 5 maybe are the ones. Discard a few, still more. Ir jeigu matysit, kad liko daugiau, tai bandykite vis tiek atmesti tas, kur mažiausia vertingos, kad gal iki 5 sumažinti. So you should get down to a list of around about 5 now that they're all agreeing on. Ir jau tuo metu būsite maždaug pasiekę, kad jau yra sutartos 5 kertinės vertybės. And take each value with its main word and write a statement about it. Take each value you've got and write a statement about it so the people can understand what this value is. Ir kai paimat tada tą vieną jau vertybę, tai iš tų visų užrašų užrašykite teiginį, kuris būtų suprantamas ir aiškus visiems žmonėms apie tą vertybę. Because you're then going to communicate these values to the rest of the community. Nes šias vertybės jums reikės komunikuoti visiems likusiems žmonėms. Once they've had a chance to read through and look at these values, you need to ask the community, what do you feel about this? Ir tada, kai jau turėsite tą sąrašą, jį visą perskaitysite visai bendruomenei, paklauskite, kaip jūs jaučiatės dėl šitų vertybių. Take the feedback, but eventually get people to vote on this community values paper.
Ir susirinkit grįžtamąjį ryšį ir balsuokite už tą vertybių rinkinį. If all the community says nah. Jeigu visa bendruomenė sako ne, then you're in trouble. Tai reiškia, kad jūs truputį esat problemoje. It means the leadership and the community are totally at separate places in terms of what they think is important. Tai reiškia, kad vadovai ir likusi bendruomenės dalis yra visiškai skirtingame supratime, kas yra svarbu. And then you have some work to do to try and find out where you're going together. Ir tada jūsų laukia darbas išsiaiškinti, ir jūs ir kur jūs einate kartu. But hopefully your community will agree with you and say yes, we accept those values. These are our values too. Ir yra viltis, kad jūsų bendruomenė supras ir priims ir sakys, kad taip, tai yra tos pačios vertybės, kuriomis mes gyvename ir jas priimame. The more you have been communicating these values together over time, the easier this process should be. If it's a new thing for you, there may be some surprises. Yeah. Ir kuo daugiau apie tai komunikuosite, kuo dažniau apie tai kalbėsite, tai tuo mažiau šansų, kad išlys kažkoks surprizas, bet jeigu naujas kažkoks žmogus atsiras ir išgirs, tai visą laiką yra šansas, kad bus kažkokių surprizų. Okay, so let's just sum up a little bit. Next slide. Taigi apibendrinam truputį sekančiai skaidriai. This is the power of values. I just sum up some of the things I've said. The values are deep inner convictions. Apie vertybių galią, dalykai, kurie jau buvo pasakyti. Values are ideals by which we want to live. Vertybės yra idealai, pagal kuriuos mes norime gyventi. They're characteristics or virtues that are worth pursuing. Tai yra bruožai ar vertybės, kurių verta siekti. Having common values is the glue that holds a community together. Turint bendras vertybės, galima tai laikyti kaip klijus, kurie sulipdys ir laikys mus kartu. Values are the things that you want to pass on to the next generation. Ir vertybės yra dalykai, kuriuos jūs norite perduoti ateinančiom kartom. Values act as a guideline for making decisions. Ir vertybės yra kaip gidas sprendimams priimti. These guidelines help you to know how to follow and fulfill your purpose. Ir šis next slide. Ir šis gidas tai padeda jums suprasti, kaip siekti ir sekti jūsų tikslo, siekti tikslo ir sekti jo link. Values are the constant foundations for our actions. Ir vertybės yra nepajudinami mūsų veiksmų pamatai. The personal values of the people must be in harmony with the values of the community. Ir asmeninės žmonių vertybės turi būti harmonijoje su bendruomenės vertybėmis. In my little community we express this as a way of life, what used to be called a rule in the old monastic communities. Ir jeigu senose vienuoliškose bendruomenėse tai buvo kaip taisyklė laikoma, tai mes savo bendruomenę tai vadiname gyvenimo būdu. So we have a 10-point rule in fact, but one of those is openness to the Holy Spirit. Ir mes turim 10 punktų tą sąrašą ir vienas iš jų yra atvirumas Šventosios Dvasios veikimui. And so there are others, but everybody has to agree these as part of being part of the community. Bet visi turi sutikti ir priimti, kad tai yra bendruomenės dalis. Values must also serve your purpose. Ir vertybės taip pat turi tarnauti jūsų tikslui. Next slide, if there is one. Dar turim kokius skaidrių? Maybe, oh, it doesn't matter. Values are determined from what's inside, not from outside. Ir vertybės tai yra tai, kas kyla iš vidaus, o ne iš išorės. We're just about done. So values need no rational or external justification. Ir vertybėms nereikia racionalaus ar išorinio paaiškinimo, pateisinimo. Your values need to be articulated, spoken and formulated from within you. Ir vertybės turi būti įvardintos, suformuluotos iš vidaus. And lastly, they need to be 100% you. Ir galiausia, vertybės turi būti 100% jūsų.
even though you can look outside for inspiration if that helps. Ir nepaisant to, kad jūs galite žiūrėti ir ieškoti įkvėpimo iš išorės, jeigu tai padeda. Thank you very much, guys. That was very thank you. Labai visiem, ačiū. Okay, I just want to show you one slide from our ENC organization. Norim parodyti tiesiog vieną skaidrę iš mūsų ENC organizacijos. We as ENC from many different nations, we will also say, okay, what is important to us? What do the people in this organization, what are the values that we want them to carry inside their heart? Mes ENC esame iš įvairių skirtingų šalių ir ten yra... Sorry? Slide. So I opened the wrong one. Žodžiu, mes esame ten ENC susirinkę iš įvairių skirtingų šalių ir mes tikrai taip keliame savo klausimą, tai kokios yra tos mūsų bendros vertybės, kokios jos gali būti? Okay, we call it the seven C's. Ir mes iš tikrųjų tas savo vertybės, taip yra, visos jos prasideda iš anglų kalba iš C raidės, tai septyni C. It functions in English, I don't know how it is in Lithuania. Na, lietuviškai ten nebus iš tos pačios raidės visos. But all our communities are all Christ-centered. Bet visos mūsų bendruomenės yra centras, visų bendruomenių centras, Kristo centriškos jos yra, centras Kristus. We want those communities to carry this value inside of it. Norime, kad jos tiesiog tą vertybę savyje turėtų, va tą Kristus centre. To feel that they are called by God, that it is God that is initiating and calling them as a community. Trokštame, kad bendruomenės jaustųsi pašauktos, kad jos yra pašauktos Dievo, taip inicijuotos Dievo. We want every community to have a commitment amongst each other. Norime, kad kiekviena bendruomenė savyje turėtų įsipareigojimą, kad bendruomenėje būtų įsipareigojimas. It can be a low-level commitment or it can be a high-level commitment. Gali būti labai toks žemo lygio įsipareigojimas ir labai aukšto lygio įsipareigojimas. But we encourage every community to have a commitment. Bet jis tikrai drąsiname kiekvieną bendruomenę turėti įsipareigojimą. We are charismatic. Mes esame charizmatiški. So in other words, we want to see the Holy Spirit move amongst us. Taigi norime matyti, kaip Šventoji Dvasia veikia mumyse tarp mūsų. We want to be caring. Norime būti besirūpinantys. We want the community members to feel cared for within the community. Norime, kad bendruomenių žmonės bendruomenėse jaustųsi, kad jais yra rūpinamasi. That they don't just operate and be operational, but there's also a pastoral care. Kad jie ne tik kaip sakyt, veikia, kažką veikia, daro kažkokius darbus, bet kad bendruomenėje yra ir dvasinis vadovavimas. And we also want to care for people outside. Ir taip pat, kad mes rūpintumėmės ir žmonėmis už bendruomenės ribų. We want to be connected. Norime, kad žmonės bendruomenėje būtų sujungti. We don't want to be isolated. Kad jie nebūtų atskirti, izoliuoti. We don't want to be independent. Kad nebūtume nepriklausomi. But we want to be interdependent. Bet norime būti tarpusavyje susiję. So we want to be connected together as a community. Norime būti in the local area. Kartu kaip bendruomenė kažkokioj konkrečioj vietoje. We want to be connected. Sorry. We want to be connected also in the national area. Norime būti susijungę ir nacionaliniu lygmeniu. And then on the European area. Ir Europos lygmeniu. So we would love to see a national network of communities also here in Lithuania. Tai taip pat mes norėtume matyti ir čia Lietuvoje, kad būtų Lietuvos bendruomenių tinklas. We want to be comprehensive means we want to include people and not exclude people. Norime būti priimantys, tai reiškia, kad norime priimti žmones, o ne juos kažkaip atstumti. So we are welcoming to many different people, different types of people. Mes tiesiog esame atviri ir priimam labai skirtingus žmonės, įvairius žmonės. And especially to other confessions. Ir ypatingai taip pat ir žmonės iš kitų konfesijų. So we also have a heart that is ecumenical.
Taigi mūsų širdis yra ekumeniška. But Christian ecumenical. Krikščioniška ekumeniška. Okay, just so that's clear, because we're Christ-centered. So that's... Nes mūsų centre yra Kristus. So this is what values are. It holds the whole organization together. Tai va, tokios yra mūsų JNC vertybės, jos tą visą organizaciją laiko kartu. What are those values that you want to hold dear to you in your community? O kokios yra vertybės, kurios yra brangios jums jūsų bendruomenėje? And as Dominic says, it helps you to make decisions. Kaip Dominikas sakė, na, jo, žinant tas vertybės, lengviau priimti sprendimus. Just imagine maybe you guys feel, yeah, we want to do an outreach, and you go and you do an evangelism somewhere. Na, įsivaizduokit, jūs sugalvojat, norit daryt tokią evangelizaciją, kaip misija, gatvės misija. And everybody's working very hard. Ir visi dirba labai sunkiai. And then they come back home and say, thank God, I can't wait to rest. Ir tiesiog grįžta, na, besiruošdami, taip dirba sunkiai, paskui jau grįžta, sako, o Dieve, ačiū, jau džiaugiuosi, kad pagaliau pailsėsiu. But someone had just called. They are on their way from Riga and they're passing through Kaunas and they want to overnight. Bet staiga va, skambutis, čia kažkokie bičiuliai važiuoja iš Rygos pro Kauną ir prašosi nakvynės. And you know your people in your community are exhausted after the outreach. O jūs žinot, kad na, žmonės po tos evangelizacijos, jūsų bendruomenės žmonės yra, nu, išsekę. What will you say? Ką pasakysit? Jūs esat pačiu laiku. It could be that you say that. Galima taip pasakyti. If hospitality is a very high value. Jeigu svetingumas yra viena iš mūsų pagrindinių vertybių. If hospitality is a very high value, then you say, okay, let's do this. Jeigu svetingumas mums tikrai yra labai svarbus, sakysim. But if you say, no, evangelism is a higher priority and we need to look after our people, it could be that you say, well, we would love to host you, but we're not ready for you. Please ask another group. Bet jeigu, or can we help you ask another group? Jeigu mes galvojam, kad mūsų svarbiausia vertybė yra evangelizavimas ir mums rūpi mūsų žmonės, kad jie na, pailsėtų, kad galėtų ir toliau, galėtų ir norėtų toliau evangelizuoti, tai mes sakysim, na, taip, suprantame jūs, labai gerai, kad jūs norite, bet paieškokite kitos grupės. So when you list your values, taigi, kai turime savo vertybių sąrašą, try. You don't have to, but try to put them in order of priority. Reikėtų, na, tai neprivaloma, bet visgi būtų gerai tas vertybės sudėti pagal prioritetus. And when you're asking the different people in your community to give the values, please ask them, don't only think about your own values, but think about what are the values that you think this community should have. Ir kai klausysim savo bendruomenės žmonių, kokios yra mūsų vertybės, tai paprašykit, kad jie sakytų ne tik savo asmeninės vertybės, bet sakytų ir tas vertybės, kurias jie galvoja, kad yra jos svarbios visai bendruomeniai. It will help to look at your calling and will help. Tai padės jums pažvelgti tuo pačiu ir į pašaukimą. Look at your history to see, okay, those are the things that God said. These seem to be a very high value for us. To look at history. The history. Ir taip pat tai padės na, pamatyti ir istoriją, suvokti, kad aha, taip, va, Dievas mums apie tai kalbėjo ir tai tikrai mums yra svarbu. Understand? Aišku. Okay, good. Thank you so much. I know it's the afternoon. Everybody's a little bit tired. We'll have some coffee now and fellowship.